Popiežius Pranciškus pasiuntė video žinutę universitetinės ligoninės Romoje Agustino Džemelli bendruomeniai prašydamas atleisti už birželio 27 dieną planuotą, tačiau neįvykusi apsilankymą. Vizitas su apsilankymu palatoje buvo skirtas ligoninės įsteigimo 50-mečio sukakčiai. Labai troškau su jumis susitikti. Tačiau, kaip jūs gerai žinote, nesame savo gyvenimo viešpačiai ir negalime nuspręsti, kaip norime. Turim pripažinti savo žmogišką trapumą. Ligoninės vadovams pažymėjo popiežius, video žinutėje nurodęs, kad būtent jo planuoto apsilankymo dieną nuo pat ryto kentėjo nuo didelių galvos skausmų, kurie stiprėjo, o paskui ėmė pykinti ir todėl turėjo atsisakyti kelionės. Mintyse esu su jumis, ligoniais, kuriuos gražiai ir profesionaliai prižiūri Džemelli ligoninės gydytojai ir slaugai. Kultivuokite maldoje Dievo reikalų skonį. Būkite liudytojais, kad tik Dievas tikroji jėga. Jūs, ligoniai, patirdami kūno trapumą, galite įtaigiai paliudyti prie jūsų esantiems žmonėms, kad brangiausias gyvenimo turtas yra Evangelija ir tėvo gailestingoji meilė, o ne pinigai ar valdžia. Iš tikrųjų, asmuo pagal pasaulietiškumo kriterijus laikomas svarbiu, negali prie savo gyvenimo pridėti nei vienos dienos.